Trupinėlis. Seniai labai seniai gyveno vargšas žmogelis su pačia. Juodu netgi karvutės ar paršelio nevaliojo įsigyti. Užtat turėjo 3 sūnus ir visus be galo ėdrius. 2 vyresnieji buvo dar pusiau su bėda, šiokį tokį darbą nuveikdavo, padėjo seniams net trobelę susiresti. O trečiasis, toks nugeibėlis, tik prie motinos namie tupėjo ir vis aplink krosnį sukiojosi, kokį šakalį praskaldys, ar amžinai nagus į ugnį įkiš. Visi vadino jį trupinėliu. Vieną dieną pasimirė tėvas, o netrukus kažkokia liga parguldė ir motiną. Jau visai su šiuo pasauliu atsisveikindama, motina dar dejavo ir krimtosi, pagalvojusi apie savo mažąjį trupinėlį. Vargšas mano trupinėlį, vargšelį mano, kaip tu gyvensi, kai aš numirsiu? Oi, nesirūpink, motulė, pasakė trupinėlis. Nepražūsiu ir aš, nes daugelyje vietų, kur dideli negalės pralysti, aš, mažiukas, vis prasmuksiu, pasakė jis. Ir senė numirė. Dabar vaikinai pradėjo dalytis tą menką turtą, kurį motina paliko. Vyriausiasis sūnus pasiėmė trobelę, o vidurinysis visa kita. O ką man duosit? Paklausė trupinėlis. Iš tikrųjų, juk ir jam šis tas turėtų tekti, galvojo vyresnieji. Todėl atidavė medinę geldą. Tau jie kaip tik labiausiai pritinka. Juk tu visada padėdavai motinai kepti kalėdų bandeles, pasakė broliai. O jei tik turėsi miltų ir mielių, galėsi sukti riestainius ir kepti bandeles, kiek tik širdis geis, pridūrė dar. Tai ir buvo visas turtas, kurį paveldėjo po tėvų mirties. Nepasakysi, kad daug. Bet kadangi tie, kurių valia buvo daugiau nedavė, kągi jam beliko daryti? Pasiėmė jis savo geldą ir nuėjo prie ežero. Čia išsidrožė porą lentelių, įsistūmė geldą į vandenį, įsilipo ir nusiyrė nuo kranto į platų į pasaulį. Kitapus ežero buvo dideli karaliaus rūmai ir tuo metu kaip tik karalius sėdėjo prieplaukoje. Besižvalgydamasis pamatė trupinėlį, kuris su savo gelda kapstėsi po ežerą, stengdamasis prisirti prie kranto. Daug įdomių dalykų karalius buvo matęs per savo ilgą amžių, tačiau tokio laivo dar nebuvo regėjęs. Jam bežiūrint, trupinėlis prisirė prie kranto, užsitempė geldą ant sausumos, priejo priesiai prie karaliaus ir paklausė, ar negalėtų gauti kokio darbo. Kuo tu vardu? Paklausė karalius. Trupinėlis, atsakė vaikinas. Tikrai įdomus trupinėlis, atsakė karalius. Bet kągi tu dirbsi pas mane toks menkas ir paliegęs? Pats nežinau, atsakė trupinėlis. Bet kartais mažas gali padaryti daug tokių darbų, kur dideliam per sunku prieiti su savo stambiu kūnu. O vyras visada vyras, nors ir mažytis atrodytų. Kaip girdžiu, gerą turi liežuvį. Užtat labiausiai tau tiks su moterimis sykiu darbuotis. Būsi pagalbininkas virtuvėje, pasakė karalius. Kągi, trupinėlis sutiko ir padėkojo. Nieko nepadarysi, bet taip jau buvo, kad karalius daugiau vaikų neturėjo. Tik vieną dukterį, be galo dailutę ir meilę, stačiai ir apsakyti sunku. O kadangi ji tokia graži ir jai vienai turėjo atitekti karalystė, tai tokia begalė jaunikių piršosi jai, kad nei karalius, nei princesė jau nebežinojo, kur dingti. O šie sukosi aplink, tiesiog be jokios sarmatos įžuliausiai lindo į akis. Vieną dieną, atėjusi į virtuvę, princesė ir pasiskundė, negalinti atsiginti jaunikių. Betgi ko dėl to sielvratauti, kokia čia bėda, galvojo virėjos. Taigi užuojautos iš jų nesulaukė. Tada įkreipėsi į trupinėlį, kad šis patartų ką daryti, kaip atsikratyti jaunikių, nes ne vienas, jei nesas prie širdies. O trupinėlis žinojo, ką daryti. Jeigu princesė pasakytum jiems, kad sutiksite kėti tik tada, kai jaunikis surasta auksinį žibintą, kuris apšviestų visą karalystę, auksinį ožį, kuris darytų auksinius pinigus, ir auksinį užtiesalą, spindinti kaip saulė, tada, manau, jaunikiams užtektų darbo, nes visus tuos 3 daiktus turi tik milžinas, o su juo susiimti menki juokai. Princesei patiko toks patarimas
ir jį tučto jau nuėjo pas karalių. Šis bemat liepė paskelbti, jog tik tas gaus princesės ranką, kas suras auksinį žibintą, kuris apšviestų visą karalystę, auksinį ožį, kuris darytų auksinius pinigus, ir auksinį užtiesalą, spindinti kaip saulė. Iškirdę tokią žinią, jaunikiai tuo įdingo, daugiau nei akių, nei ausų nerodė. Kai kurie padėkojo už geras vaišes ir sugrįžo atgal į namus. Kiti murmėjo, keikė, išdūlino net neatsisveikinę. O jei kuris ir ryžosi ieškoti nuotakai dovanų, tai niekada negrįžo. Taip praslinko metai, o gal ir dveji. Bet kadangi ne vienas jaunikis daugiau nesirodė, karalius pradėjo gailestauti. Mane visai žento negausias. Net pačiai princesei pradėjo darytis nuobodoka. Juk būtų, kaip sakoma, be pigu spjauti į vandenį, jei nereikėtų vėl to vandens gerti. Vieną gražią dieną karalius liepė pakviesti trupinėlį. Ar ne tu patarei princesei reikalauti auksinio žibinto, kuris apšviestų visą karalystę, auksinio ožio, kuris darytų auksinius pinigus, ir auksinio užtiesalo spindinčio kaip saulė? Taip, aš, atsakė trupinėlis. O dabar visi jaunikiai išrūko ir dar ne vienas nesugrįžo. Taigi dabar pats man turėsi surasti tuos daiktus, kurių nusintė kitus, pasakė karalius. Ar aš? Pakaltojo trupinėlis. Taip, tu. Ir jei neparneši jų, nusiristau nuo pečių tavo galviukštė, pasakė karalius. Kągi, teks atnešti, pasakė trupinėlis. Bet jeigu atnešiu, ar princesė bus mano? Karalius laikosi savo žodžio, kaip elgeta savo kapšo, pasakė karalius. Taigi trupinėlis sugrįžo į virtuvę, pasiėmė gerą maišgalį druskos, nubėgęs prie ežero susitaisę geldą. Netrukus ir išplaukė, nes milžinas, kuris turėjo auksinį žibintą, auksinį ožį ir auksinį užtiesalą, gyveno netoli jo gimtųjų namų. Nakčiai sutemus, priejus prie milžino trobos, užsilipo ant stogo ir pažvelgė pro dūmų angą vidun. Ogi žiūri, senė verda vakarieniai košę. Senė maišo, o vaikinukas vis šūst po žiupsnelį druskos į košę. Po kiek laiko jo pusmaišis kone tuščias paliko. Senė nieko nepastebėjo, maišė sau ir maišė, o kai košė išvirė, sukrėtė į dubenį ir padavė milžinui. Tačiau prarijęs pirmą šaukštą, senis pradėjo spjaudyti, niršti ir šnypšti. Tokios sūrios košės dar kaip gyvas nebuvo valgęs. Ir pradėjo plūsti pačią. Kokia čia jovalo padavė, reumojo jis. Ta pati košė, ji tau visada patikdavo, atsakė senė. Žiūrėk, ji dar ginčysis, pasakė milžinas. Tai pati valgyk, pridūrė jis. Senė pakabino šaukštą, bet tučto jau baisiausiai susiraukė ir turėjo išspjauti. Ką darys? Reikia virti iš naujo. Ir pasiuntė dukterį iš šulinio vandens. Tamsu, nors į akį durk. Bijau, nerasiu kelio, zyzė mergiotė. Tada pasiimk auksinį žibintą ir pasišviesk. Matysi kaip dieną, pasakė milžinas. Taip jie ir padarė. O kai išėjo lauk, rodos diena nušvito. Netgi dar šviesiau buvo. Tuo tarpu trupinėlis nusėlino iš paskos, ir kai tik mergiotė užkabino ant kablio kibirą ir pasilenkė prie šulinio, kumštelėjo ją ir šis tačia galva pliumptelėjo į vandenį. Tada jis pasičiupo žibintą ir nudūmė savo. Tuo tarpu milžinas su pačia riejosi dėl košės. Bet kai mergiotė ilgai nebegrįžo su vandeniu, pradėjo nerimauti, ar nebus kas atsitikę auksiniam žibintui, ir išėjo ieškoti. Tada pamatė, kad duktė plumpso vandenyje, o trupinėlis su savo gelda irėsi per ežerą žibintų pasišviesdamas. Kas tu toks? Suriko milžinas. Trupinėlis, atsakė vaikinas. Ar tu įstūmėjai mano dukterį į šaltinį? Šūktelėjo milžinas. Aš, atsakė trupinėlis. Ir pavogėjai mano auksinį žibintą? Suriko milžinas. Taip, teisybė, atsakė vaikinas. Ar sugrįši atgal? Šūktelėjo milžinas. Galimas daiktas, atsakė vaikinas. Šitaip besikalbėdamas, trupinėlis priplaukė kitą ežero krantą ir milžinas nieko negalėjo jam padaryti. Mes dar susitiksim, tik tarė sau. Kai trupinėlis pargabeno į karaliaus rūmus auksinį žibintą, karalius taip apsidžiaugė, kad pakėlė jį į aukštus didikus. Tačiau žibintas buvo dar ne viskas.
Reikėjo parginti ir aukso ožį. Tik ne taip lengva buvo jį pagauti, nes jam ant kaklo buvo užmautas žiedas su 7 skambiais varpeliais. Ir mėgodavo jis kiekvieną naktį troboje. Tačiau trupinėlis žūt būt turėjo jį pasigauti. Užtat pasiėmė kelis kuokštus vilnų bei didelę kopūsto galvą ir išplaukė su gelda. Gerokai vakarojus, nutykino jis prie milžino trobos, o kai seniai išėjo užrakinti nakčiai durų, trupinėlis šmaukšt į tarpdurį pagalį ir laiko. Senė visai braklino, laužė duris, bet niekaip nevaliojo uždaryti. Tegu lieka nerakintos, be nedrys čia kas kišti nosį, pagalvojo ji. Nuėjo ir atsigulė prie senio šalies, o netrukus pasigirdo toks knarkimas, kad tik sienos drebėjo. Jiems taip bepučiant į akį, trupinėlis įsėlino į vidų, užkišo vilnos kuokštais ožio varpelius, o paskui ėmė jį mylioti kopūsto galvą. Taip nusiviliojo iki geldos, įsilaipino ir ėmė iš visų jėgų irtis. Tačiau kaip tyčia vienas kuokštas iškrito iš varpelio, varpelis pradėjo tilindžiuoti, milžinas pabudo ir atlėkė kaip iššautas. Auksinio ožio auksiniai ragai ir auksiniai varpeliai taip gražiai švietė tamsoje, kad milžinas tuoj pamatė trupinėlį, dumintį su gelda per ežerą. Kas tu toks? Suriko milžinas. Trupinėlis, atsakė vaikinas. Ar tu įstūmėj mano dukterį į šaltinį? Šaukė milžinas. Aš, atsakė trupinėlis. Ir pavogiai mano auksinį žibintą? Šaukė milžinas. Taip, teisybė, atsakė vaikinas. Ir pavogiai mano auksinį ožį? Pasakė milžinas. Irgi teisybė, atsakė vaikinas. Ar sugrįši atgal? Paklausė milžinas. Galimas daiktas, atsakė vaikinas. Šitaip bekalbėdamas, trupinėlis priplaukė kitą ežero krantą, ir milžinas šį sykį negalėjo nieko jam irgi padaryti. Mes dar susitiksim, tik ištarė sau. Kai trupinėlis sugrįžo į karaliaus rūmus su aukso ožiu, išdarinėjančiu įvairiausius pokštus, karalius taip džiaugiasi, kad sunku ir apsakyti. Jis nežinojo niekaip šerti ožį, o šis be paliovos bėrė aukso pinigus. Karalius tapo baisiai turtingas, su jo niekas negalėjo susilyginti. Trupinėliais padarė savo padėjėjų, ir šis turėjo viską tvarkyti ir valdyti, kur karalius pats nesuspėdavo. Tačiau auksinis žibintas ir auksinis ožys buvo dar ne viskas. Trupinėlis turėjo pargabenti ir aukso užtiesalą, o šis darbas buvo pats sunkiausias, nes milžinas su savo pačia kas naktį juo klodavosi. Trupinėlis pasidarė ilgą lazdą su kabliu viename gale, pasiėmė puodinėlę išrūgų ir nuėjo prie ežero. Nusistūmė geldą į vandenį ir pradėjo irtis. Gerokai vakarojus, nutykino prie milžino trobos ir užsilipo ant stogo. Laimė stogo langelis buvo tiesiai ties milžino guoliu. Kai milžinas su pačia gerai įmigo ir ėmė knarkti, trupinėlis pravėrė langelį, kilstelėjo lazdos kabliu auksinį užtiesalą ir kliūst išrūgas į patalą tarp senių. Netrukus milžinas ėmė kumšėti pačią. Šlapia, pasakys, kas čia darosi? Tu geriau žinai, juk nemiegi, o aš miegojau, atsakė pati. Aha, nori man kaltę suversti, pasakė milžinas. Aš tave pamokysiu. Ir išstūmė pačią iš lovos. Pati pro duris, milžinas iš paskos, nudūmė abu net iki girios. O trupinėlis nieko nelaukdamas, spruko į trobą ir čiupo auksinį užtiesalą. Paskui tekinas pasileido prie ežero, iššoko į geldą ir iš visų jėgų pradėjo irtis. Tačiau užtiesalas taip skaiščiai švietė, jog netrukus milžinai jį pamatė. Bereginta būdu susitaikė ir puolė prie ežero. Ar čia tu trupinėlį, paklausė milžinas. Jau pradėjo pažinti jį. Tikrai aš, atsakė trupinėlis. Ar tu įstūmėj mano dukterį į šaltinį, šaukė milžinas. Aš, atsakė trupinėlis. Ar pavogiai mano auksinį žibintą, klausė milžinas. Taip, atsakė vaikinas. Ir pavogiai mano auksinį ožį, pasakė milžinas. Taip, atsakė vaikinas. Ar sugrįši atgal, šaukė milžinas. Kai ežerai pavirs kalnais, atsakė trupinėlis. Gali tuoj pavirsti, pasakė milžinas. Jis pasišaukė savo pačią, sugulė abu ir ėmė gerti ežerą. Gėrė, kol abu pavirto į didžiulius kalnus. Vanduo ėmė trauktis nuo krantų ir tokia srove tekėjo į nasrus,
kad trupinėlis nors ir kaip atkakliai įrėsi, vis labiau ir labiau artėjo ten, kur nenorėjo. Ir vos per plauką milžinas nepagavo jo savo sauja. Bet tuo metu patekėjo saulė. Žiūrėkit, koks gražus aukso paukštis, pasakė trupinėlis. Milžinas su pačia sykiu pakėlė galvas, o kai išvydo saulę, ėmė ir nusprogo. Vanduo kliūstelėjo atgal taip greitai, kad toli ant kranto nusviedė trupinėlį su visa gelda ir aukso užtiesalu iki pat karaliaus rūmų. Gelda, aišku, sutrūko į šipulius, o trupinėlis įžengė pas karalių su auksiniu užtiesalu ant rankos. Jis taip gražiai spindėjo, kad malonu buvo žiūrėti. Karalius taip džiaugėsi, kad neįmanoma apsakyti, o trupinėlis gavo už žmoną princesę. Ši irgi nesipriešino. Ir žinokit, kad karaliaus valdiniai taip pat buvo patenkinti. Mat aukso žibintas taip švietė, kad nereikėjo samdyti nei pastorių, nei mokytojų. Aukso ožys darė tiek pinigų, kad niekam nereikėjo nei taupyti, nei mokesčių mokėti. Auksinis užtiesalas buvo toks, kad ir kaip tiesdavo kojas, vis tiek jo užtekdavo.